Some people think that I've only been preaching the gospel for 60 years. Kai kurie žmonės mano, kad aš Evangeliją skelbiu viso labo 60 metų. You're wrong. Jūs klystat. I've been actually preaching the gospel for about 69 years. Iš tiesų jau Evangeliją skelbiu apie 69 metus. And so, as a rebellious 18-year-old, Taigi kaip 18 metais maištininkas, I was forced to go and learn in Bible college. buvau priverstas stoti ir mokinti studijuoti Biblijos koledže. But I had to preach the gospel. Bet man reikėjo skelbti Evangeliją. Well, I spent so much time praying, Ir aš praleidau tiek daug laiko maldoje, and I was agitating so much. ir aš tiesiog mokiausi tiek daug. I'd only been in the college 2 months. Aš nepraleidau netgi koledže 2 mėnesių. And they came and they said to me, David, Ir jie ateina pas mane ir sako, there's a church near here. čia netoliese yra bažnyčia. The pastor is going away for 3 weeks to evangelize. Ir 3 savaitėm tos bažnyčios pastorius išvyksta skelbti Evangelijos. You take the church. Sako, tu prisink atsakomybę už tą bažnyčią. Wow! Oho, I'm 18 years and 2 months, 18 metų, 2 mėnesiai and mokykloje. I'm a pastor. Ir jau I've got a pastorius, church. jau pas mane yra bažnyčia. Wow! Koks? I was the only student with a church. Aš buvau studentas, kuris buvo toj bažnyčioj. Another month, Dar mėno praeina. and it was the vacation in the college. Ir mūsų koledže buvo atostogos. Wow! Now then, Ir dabar no lessons in college. Biblijos mokykloje jau paskaitų nėra. Great! Nuostabu. Now we go out and evangelize. Dabar mes skelbsime Evangeliją. I borrowed a tent off a businessman, Aš iš verslininko pasiskolinau palapinę, put it up in a field, pastačiau lauką and then I began to look for people to ir evangelize aš with pradėjau me. ieškoti, kurgi yra tie žmonės, kuriems galėčiau skelbti Evangeliją. I tried the students, Aš išbandžiau ir the studentus, Bible students. Biblijos koledžo studentus. Absolutely near. I'm sorry. No, Visiškai ne, tikrai ne. we're on holiday. Pas mus atostogos. We're on holiday. Mes atostogaujam. No more preaching for us. Jokių pamokslų mums daugiau. Well, I looked around. Aš apsižvalgiau. Who could I find? Taigi, ką aš galėčiau surasti? Now, this is interesting. I was now 18 years and 3 months. Ir dabar labai iš tiesų įdomu. Aš buvau jau 18 metų ir 3 mėnesių. I mean, I was almost at the end of my life. Ir man tai jau atrodė gyvenimo pabaiga. When you're young, you know, when Kai you're esi jaunas, turned atrodo, 18, 18 metų, you're getting old. jau sensti. And I hadn't seriously evangelized. O aš dar evangelizuoti rimtai nepradėjau. So what did I do? Taigi, ką aš darau? The only people I could find Vieninteliai žmonės, kuriuos galėjau surasti, was a Russian ballerina, buvo rusų balerina, a Russian ballerina rusė balerina. had escaped out of Russia Jinai pabėgo iš Rusijos through the war. karo metu. This was 1950. Tai buvo 1950-ieji. And she'd found Christ. Ir jinai pažino Kristų. And then I found a Polish man Ir radau Lenką, who'd been fighting in the German army. kuris kovojo su, tai yra Vokiečių He armijoje. had the SS numbers. Ir ten buvo tie SS numeriai. And he'd married this ballerina. Ir jis vedė šią baleriną. And they were the two who evangelized with Ir me. tai buvo tie 2 žmonės, kuriems aš skelbiau Evangeliją. One night he'd give his testimony. Ir vieną vakarą jis liudija, The next night I preached the gospel. o kitą vakarą aš skelbiu And Evangeliją. when I preached, Ir kada pamokslauju, people repented. žmonės atgailauja. People repented. Žmonės atgailauja. Praise God. Šlovė Dievui. And the best news of all, Ir geriausia žinia, the pastor never came back to the church. tos bažnyčios pastorius niekada negrįžo. So all the time I was in college, Taigi visą tą laiką, kai aš studijavau, I was pastoring a church aš pastoriavau toje and bažnyčioje evangelizing. ir skelbiau Evangeliją. You see, Matote, I'd found Christ. aš pažinau Kristų. I'd found Christ. Aš Hallelujah. pažinau I'd Kristų. found Christ. Aleliuja. And Christ is life. He's Ir everything. Kristus yra gyvas ir jis yra Jesus visa. Christ is absolutely everything to me. Jėzus Kristus man iš tiesų yra visiškai visa. For me to live is Christ. Ir man gyventi tai Kristus. That's what Paul said. Bet jau Paulius irgi tai sakė. And I say the same Ir thing. aš kartoju tą patį. For me to live is Christ. Man gyvenimas tai Kristus.
Do you understand? Ar suprantate? Well, I've told you everything. Aš jau viską jums pasakiau. No, I'll tell you a little bit more. Dar šiek tiek papasakosiu. You see, if you're going to serve God, Jeigu jūs norite tarnauti viešpačiui, if you're serious about serving God, jeigu tu rimtai galvoji apie tarnystę Dievui, I believe that it's important aš tikiu, kad yra svarbu, that you receive a call from God. kad tu gautumei Dievo pašaukimą. You know, if you read in John chapter 15, Nes jeigu mes skaitome Jono Evangelijos Where- 15 skyrių, and by the way, I'm going to give you 13 points. I've only just started now. ir jau kaip minėjau, pas mus yra 13 punktų, aš dar tik tai įsibėgėjau. That was just my introduction. Ir Now I'll visa tai start buvo talking. tik įžanga, dabar jau pradėsime mūsų punktus. The first point is you need that call from God. Taigi pirmas dalykas, jums reikalingas Dievo pašaukimas. Why do I say that? Kodėl aš tai sakau? What did Jesus say to his disciples? Ką Jėzus pasakė savo mokiniams? Come on, you know. Na, jūsgi žinot. You're all theologians, Taigi, preachers, jūs visi pastors. pamokslininkai, pastoriai, teologai. In John 15, Jono 15, Jesus said this. Jėzus pasakė štai ką. He said, "You have not chosen me." Ne jūs mane išsirinkot. Now, that may come as a shock, Ir tai gali šokiruoti. but I'm here to shock you. Ir aš esu čia, kad iš tiesų sukelčiau jums šoką. Taigi, That's why you'll maybe never ask me back. ir greičiausiai todėl ir nepakviesit mane sugrįžti. The exciting thing is, Jesus said, Bet tas džiuginantis dalykas yra, "You Jėzus pasakė, did not choose me. ne jūs mane išsirinkote, I, aš, Jesus, Jėzus, I chose you." pasirinkau jūs. Now, do you understand? Ar jūs suprantate? That's what makes the difference. Tai vis ir padaro tą skirtumą. I'm an evangelist. Aš esu I've been an evangelistas. evangelist all my life. Visą gyvenimą esu evangelistas, But I have a twin brother. bet aš turiu dvynį brolį. There's two of me. Tai yra mes du, ar manęs antras yra. Believe me, that was a big shock to my mother. Mano mamai tai buvo irgi didžiulis siurprizas. One of me is enough. Manęs vieno užtenka, Two is too much. o du jau per daug. And my twin brother is older than I am. Ir mano dvynys brolis vyresnis už mane. We used to fight over that. Ir dėl to mes kovodavome. He's 20 minutes older. Jis 20 minučių vyresnis, senesnis. But the interesting thing was this. Bet įdomus dalykas yra toks. I didn't choose Christ. Aš nepasirinkau Kristaus. He chose me. Jis mane išsirinko. My brother is not the evangelist. Mano brolis nėra evangelistas. Oh, my brother studied theology. Taip, mano brolis studijavo teologiją. And he studied so much. Ir jisai tiek daug studijavo, He doesn't believe in the virgin birth. kad jau netiki mergelės, He doesn't believe half of the Bible. tai yra pusė Biblijos netiki. Gimimo iš mergelės. But God did not choose him. Bet Dievas neišsirinko jo. God did not choose him. Dievas neišsirinko jo. He chose me. Jis išsirinko mane. Why? Kodėl? I don't know. Nežinau. You see, the importance of this, Ir to svarba, and I want this to sink in. ir aš noriu, kad tai nusėstų jumise. I didn't choose to be an evangelist. Aš nepasirinkau būti evangelistu. I didn't choose the life I live. Aš nepasirinkau to gyvenimo, kokį gyvenu. I knew from the beginning Nuo pradžios žinojau, God had chosen me Dievas išsirinko mane. and called me for a purpose. Jisai tikslingai pakvietė mane. In fact, I believe it began from just after I was born. Ir aš tikiu, kad tai prasidėjo nuo pat mano gimimo. But that's another story. Bet tai dar visai kita istorija. You see, it's so important. Ir tai yra taip svarbu. Well, how did God call me? Bet kaipgi Dievas mane pašaukė, I'll tell you. papasakosiu. I was 15, Man buvo 15, already preaching the gospel, jau skelbiau Evangeliją, evangelizing in the school. mokykloje skelbiau Evangeliją. And I can remember I was away from home. Ir kiek pamenu, buvau toli nuo namų. My brother and I were staying with some Christians, Ir aš su broliu buvom apsistoję pas krikščionis, group of young people. su jauna grupė žmonių. And on Saturday night, Ir šeštadienio vakarą we were on the beach. mes buvom paplūdimyje.
But I knew that God was talking to me. Aš žinau, kad Dievas jisai man kalbėjo. And I could get no peace and I had to leave the others. Ir aš negalėjau rasti ramybės ir turėjau atsiskirti nuo kitų. And there was a battle going on in my life. Ir mano gyvenime vyko kova. The devil was saying, Velnias jisai bylojo, don't listen to God. neklausyk Dievo, You're doing enough. jau ir taip pakankamai Come darai. on, you're a Christian. Nagi, tu esi krikščionis, You're preaching the tu gospel. skelbi Evangeliją, That's enough. to pakanka. And God said, no, it isn't. O Dievas sako, ne, to nepakanka. God said, no, it isn't. Ne, nepakanka. He said, I want you. Dievas sako, aš noriu, kad tu būtumėjai kartu su manim visas. And the battle must have gone on for about an hour. Ir ta kova vyko gal valandą And I could get no peace ir negalėjau rasti ramybės. until I turned to the Lord. Ir aš atsigrįžiau į viešpatį Okay, Lord, what do you want? ir sakau, viešpatė, ko tu nori? And God said to me so clearly, Ir Dievas man labai aiškiai prabilo. and I'm going to tell you this. Ir aš jums pasakysiu. God did not tell me to be an evangelist. Ir Dievas man nepasakė, būk He evangelistu, didn't tell me to be a pastor būk pastoriumi or anything ar like kažką that. panašaus. What God said to me that Bet day, ką tą dieną man Dievas pasakė, when I was 15 years old, kai man buvo 15 metų, God said, David, Dievas prabilo, I want you. Deividai, aš noriu tavęs. I want all of you. Aš noriu viso I tavęs. want everything. Visa, kas yra tavyje, I want your life. tavo gyvenimo, I want your time. tavo laiko, I want your money. tavo I pinigų, want your family. tavo šeimos. I want everything. Aš noriu visko. And it was a battle. Ir tai buvo kova. I was only 15 Man tai buvo 15. until I said, Lord, I'll give you everything. Ir aš tada pasakiau viešpatie, aš pavedu tau viską. That was all. Tai buvo, That was all. ir tai buvo viskas. Then I had to learn my first serious lesson. Ir tada turėjau išmokti savo pirmąją rimtąją pamoką. I grew up in a preacher's family Aš užaugau pamokslininko šeimoje and I was away from home. ir buvau išvykęs iš namų. This was Saturday night. Ir tai buvo irgi šeštadienio vakaras. I went to bed. Aš ruošiausi miegui. Lord, I've given you everything. Ir aš sakau, viešpatie, aš tau viską pavedu. That night I had the most wonderful dreams. Ir tą naktį aš sapnau nuostabiausius sapnus. Oh, I had the most wonderful dreams. Ir ten buvo nuostabiausi sapnai. Next day in church, Ir kitą dieną bažnyčioj the pastor wouldn't turn up pastorius and they would call me to preach. nepasirodo ir aš esu pakviečiamas pamokslauti. Can you imagine? Ar galite įsivaizduoti? I was dreaming all night. Aš sapnau visą naktį, The pastor won't come, the preacher won't come, kad pamokslininko ten nebus, pastorius nepasirodys. and they'll turn to you, David, Ir aš atsigrįžiu į tave, Davidai. and you're going to be the preacher. Ir tu būsi tas pamokslininkas. And when I got up the next morning, Ir kai aš pakilau kitą I rytą, was so excited. aš taip džiaugiausi. Something big was going to happen in my Kažkas life. didžio mano gyvenime nutiks. And I got up early. Ir aš atsikėliau anksti. That's a miracle. Čia jau stebuklas. And I went downstairs. Ir nusileidžiu į apačią. And I don't know why, but the first thing I saw, Bet pirmas dalykas, ten, kurį aš pamačiau, the rest of the house was asleep. visi namai jau miegojo dar žmonės tuose And the namuose. first thing I saw was a row of dirty shoes. Bet pamačiau ten porą purvinų batų arba eilę. Now, if you know me, Ir jeigu jūs pažintumėte mane, my staff too, ar mano darbuotojai, jie žino, koks aš I esu. hate cleaning shoes. Man nepatinka valyti batus. Excuse me. Atsiprašau. And I looked at that row of shoes, Taigi, aš žiūriu į tą eilę batų and God said to me, look at those shoes. ir Dievas man prakalbo, pažvelk į tuos batus. I want you to clean them. Aš noriu, kad tu juos I nuvalytumai. said, no, I I'm going to do said, that. "No, Look, no." I said I'll give you everything. I'm going Aš to jau serve you. sakiau, kad aš padarysiu viską dėl tavęs ir atiduosiu tau viską. He said, lesson number 1, Taigi, pirmoji pamoka obedience. - paklusnumas. Lesson number 2, Antroji pamoka humility. - nuolankumas. Lesson number 3, Trečia pamoka do it. - daryk tai. So I got hold of those shoes Taigi, paėmiau tuos batus and very rebellious, ir maištingai cleaning these shoes. valau tuos batus. And then suddenly I thought, Ir tada staiga pamaščiau, if I clean these shoes, jeigu aš valau batus, maybe Jesus will wear them. gal Jėzus juos dėvės. Wow. Oho.
If Jesus is going to wear these Jeigu shoes, Jėzus apsiaus šios I batus, better clean them right. aš jau geriau juos teisingai ir gerai nušveisiu. I've never cleaned shoes like that ever. Ir aš tuos batus taip šveičiau, kaip niekada anksčiau. But I cleaned them as if Jesus himself would wear them. Ir aš juos valiau taip, tarsi pats Jėzus juos dėvėtų. And if you want to be an evangelist, if you want to be a preacher, Taigi, jeigu tu nori būti pamokslininku, evangelistu, lesson number 2, antroji pamoka. do what God says, Daryk tai, ką Dievas tau sako. even if it's cleaning shoes. Netgi jeigu tai batų valymas. Humble yourself. Nusižemink, You begin at the bottom. pradedi nuo apačios. Have you ever climbed a ladder? Ar teko jums kada nors lipti kopėčiomis? Oh, I'm sure the men have. Aš tiesų tikras, vyrams tai tikrai teko. Probably not the women. Gal ne visoms moterims, But if you've ever climbed a ladder, bet jeigu jums teko kopti kopėčiomis, you know the secret. jūs žinote paslaptį. Where do you start? Kur pradedi? At the bottom. Nuo pirmo laiptelio. Tai yra And apačios. what did Jesus say to his disciples? O kągi Jėzus pasakė savo mokiniams? He says in Matthew 20 and 27, Mato Evangelijos No, I'll tell you what it is. 20-27. if anybody will be chief among you, Jeigu kažkas jūsų tarpe nori būti vyriausias, let him be your servant. tebūnie jis jūsų tarnas. Did you get that? Ar suprantate tai? This is what Jesus said. Būtent tai Jėzus pasakė. Because the disciples were arguing who was the biggest, you know. Mokiniai ginčijosi, kasgi iš jų Who was the didžiausias, most important? kuris yra Who was the svarbiausias, greatest? kas didžiausias. He said, if you want to be the boss, Bet jis sakė, jeigu tu nori būti vyriausiu, you start at the bottom. pradedi nuo apačios, You become the servant. tampi tarnu. Wow, that's not easy. Tai nėra paprasta. You see, I'm talking about service. Ir aš kalbu apie tarnystę. And if you want, this is technically it's the second point. Ir iš esmės tai yra antras tas dalykas. I'm talking about service. Aš kalbu apie tarnystę. You see, I live to serve God. Aš gyvenu, kad tarnaučiau Dievui. Not to be a preacher, not to be an Nebūti evangelist. pamokslininku ar I live to evangelistu. serve Aš God gyvenu, kad and to do what tarnaučiau he Dievui says ir daryti tai, and ką to jis obey sako. him. Ir paklusti jam. And the most amazing thing about my life, Ir nuostabiausias dalykas susijęs su mano gyvenimu. and I'll tell you this is the most amazing Ir aš thing. pasakysiu jums, tai iš tiesų nuostabiausias dalykas. Only a few years ago, Tik prieš porą metų my twin brother came to my office, mano dvynys brolis pasirodo pas mane biure, the mission office, misijų ofise. and he said something. Ir jisai kažką pasako. In order to pay our way through Bible college, Ir tam, kad mes būtume pajėgus susimokėti už mūsų studijas Biblijos koledže, we both had to go and work. mes abu turėjome susirasti darbą. Yes, I had to earn the money to go to college. Taip, man reikėjo užsidirbti pinigus, kad galėčiau studijuoti koledže. And I worked in a bank, Ir aš dirbau banke, and he worked in a bank. ir jis dirbo banke. And we both had a Christian fellowship in the bank. Ir banke taip pat buvo krikščioniška bendrystė. And when I left the bank to go into the Ir college, kai aš jau palikau banką tam, kad stočiau į koledžą, they said goodbye. jie atsisveikino su manimi. God bless you, brother. Ir sako, broli, te laimina tave Dievas. Dos Vidania. Iki susitikimo. With my brother, O su mano broliu, they gave him a present. jam tai dovana įteikė. Wow. Oho. And they gave him a book to put sermons in. Ir jie davė jam ten tokią knygelę, kur galėtų rašyti pamokslus. And they wrote a verse in it. Ir ten dar užrašė eilutę. And the verse is simply this. O eilutė buvo tokia. You will hear a voice behind you saying, this is the way, walk in it. Ir tu išgirsi balsą. Ir tai yra bus tai, kaip turėtumei tu gyventi. And my brother turned to me just recently. Ir visai neseniai mano brolis, jisai gręžėsi į mane. My staff were there. They heard him say it. Mano darbuotojai buvo ten, jie girdėjo jį taip sakant. He said, they gave me this book Jie sako, man padovanojo šitą knygą, when I was 18. kai man buvo 18. And he said, I have never heard that voice. Ir sako, aš to balso niekada negirdėjau. Do you understand? Ar suprantate?
He is my brother and Jis yra mano brolis, almost 80 years old. jau beveik 80 metų. He said, I don't understand my life. Ir sako, nesuprantu savo gyvenimo. I don't understand what's happened. Aš nesuprantu, kas nutiko. I've never heard that voice. Aš niekada negirdėjau to balso. And I said, nobody wrote that for me. Ir aš sakiau, man tai to niekas neužrašė. But since I was 18, Bet nuo to meto, kai aš buvau 8, sorry, since I was 15, atsiprašau, nuo 15, I've always heard that voice. aš visą laiką girdėjau tą balsą. I've always heard God. Aš girdėjau Dievą. Go this way. Keliau, eik šiuo Go keliu. this way. Eik šiuo keliu. Do this. Daryk tai. Do this. Daryk tai. Do this. Daryk tai. Always, all my life. Visą savo gyvenimą The voice of God is behind me. Dievo balsas, jisai sekė mane buvo. Why? Kodėl? Because when I was 15, Nes kai man buvo 15, God called me to be a servant. Dievas mane pašaukė būti God tarnu. didn't call me to be an evangelist or a Dievas preacher. nepašaukė mane būti evangelistu ar pamokslininku. God called me to be a servant. Dievas mane pašaukė būti And what does tarnu. a servant do? O The ką Bible tarnas tells you, daro? the Bible Biblija tells tai you, jūs the mokina. Bible says for a Biblija servant, sako, ką daro tarnas. you do what the master Tu says. darai tai, ką šeimininkas tau sako. Did you hear me? Ar jūs girdite mane? Did the translator translate it Ar correctly? vertėja verčia tai, kas reikalinga? God called me to be a servant, Dievas pašaukė mane būti tarnu. to do what he says, Daryti tai, ką jisai sako. to do what he says, Daryti tai, ką jis sako. not what I say, Ne tai, ką aš sakau. not what I think. Ne tai, ką aš manau. I heard that voice. Aš girdėjau tą balsą. That's why I'm here now. Ir todėl esu čia. I heard that voice. Aš girdėjau tą balsą. Do you understand? Ar suprantate? Do you understand why Jesus said, Ar suprantate, kodėl Jėzus yra pasakęs? you didn't choose me, Ne jūs mane išsirinkote. I chose you Aš išsirinkau jūs. and called you. Ir aš pašaukiau jūs. Do you know the rest of the verse? Ar žinote, kokia yra kita dalis šios eilutės? I chose you Aš išsirinkau jūs that you should bring forth fruit, tam, kad jūs neštumėte vaisių and that fruit will remain. ir tas vaisius išliktų. Amen. Amen. And I'm so excited to see a young lady sitting here Ir aš džiaugiuosi matydamas šią jauną merginą, who heard me speak the gospel 4 years ago kuri girdėjo Evangeliją skelbiamą prieš 4 metus and didn't receive, ir priėmė. but yet she'd heard. Bet jie girdėjo, And because she was sick, jinai sirgo, she called on God to work a miracle. jinai šaukėsi Dievo, kad jis Isn't that right? atliktų stebuklą. Tiesa, taip. And you said, oh God, if you're real, Ir tu sakė, jeigu Dieve tu esi oh tikras, God, if you're real, jeigu Dieve tu esi tikras, heal me now. išgydyk mane dabar. And 4 years ago, Ir prieš 4 metus God healed you, Dievas išgydė tave. and you're here today. Ir tu esi šiandieną čia. Why? Kodėl? Because God said, Nes Dievas I've pasakė, chosen you to bring forth fruit, aš išsirinkau tave, kad tu neštumai vaisių and you're part of that fruit, ir jūs sister. esate dalis to God bless vaisiaus. you. Dievas te laimina tave. I didn't know that until yesterday. Aš to nežinojau iki vakaro. That's why I'm excited. Ir už tai aš džiaugiuosi. You see, I've chosen you to bring forth fruit. Aš išsirinkau jūs, kad jūs neštumėte vaisių. Chosen you to bring forth fruit. Kad neštume vaisių, išsirinkau jūs. Do you know, I pastored for a number of years, Taigi eilę metų aš pastoriavau. and because I was struggling to be an evangelist, Ir aišku, taip pat buvo ta kava, kad noriu būti evangelistu. and I was pastoring, Aš pastoriavau. nobody has ever paid me to be an evangelist. Ir niekas man nemokėjo tam, kad aš būčiau evangelistu. People are surprised when I say. Ir žmonės nustemba, kai aš tai pasakau. Even now, I've got one of my board members here. Ir netgi dabar su manimi yra kartu vienas iš valdybos narių. You guys don't pay me a salary. Jūs man atlyginimo nemokat. No, they don't pay me a salary. Ne, jie man atlyginimo nemoka. I don't preach the gospel because they pay me to do it. Aš nepamokslauju evangelijos, todėl kad jie man moka už tai. I preach the gospel because it's in my heart. Aš pamokslauju And evangeliją, nes because tai God mano tells me to širdį do ir it. todėl, kad Dievas And man I'll tai do it sako. to my dying day. Ir aš darysiu tai iki savo paskutinės dienos.
Somebody asked me last Kažkas- Sunday in England. Anglijoje praeitą savaitę paklausė manęs, I was in my home church, aš buvau savo bažnyčioje, and a lady came up to me. moteris prieina prie manęs She was converted 50, 60 years ago in my ir ministry. jinai buvo atgimusi jau prieš daugelį metų. She said, "When are you going to retire?" Ir jinai klausė manęs, tai kadagi tu išeisi į pensiją? Now, this doesn't translate, Ir aš žinau, ko gero dabar Sorry. nebus išverčiama teisingai. but I don't believe in retiring. I Bet believe aš in netikiu į išėjimą į I pensiją, believe in refiring. bet aš tikiu į uždegimą iš naujo, kas anglų kalboje tai yra tiesiog žodžių žaismas. You don't retire. Tu You just neišeini į get pensiją, refired. bet tiesiog More iš fire, naujo more fire, užpildomas more ugnimis. fire, more Daugiau power. ugnies, daugiau ugnies, daugiau Come ugnies. on! Nagi. That's what it's about. I want to talk to you about one of my books, and it's called God is Your Father and You Are His. You know, the important thing in our life is relationships. And I believe everybody needs a father. And that's why when Jesus came to explain who God is, the only way he could really explain the relationship that you and I can have with God is he's not just God, he's Father. And I want to show you in this book how you can know God as a father. And this is so important. I want to send this booklet to you, and if you just write and make a donation of however small it is, just communicate with us and I'll send you this booklet totally free of charge. God is your Father, and I want him to become yours. And that can happen when you read this book. Please send to me now. This is Prophetic Vision. It's the most powerful prophetic magazine in Europe today. It's read by almost 500,000 people in 132 countries around the world. Send for it free and let God show you the path to revival in your life, in your nation. The important thing is this, that we're able to bring you news of revival and of the power of God from right around the world in so many different countries. And also, while on the television broadcast, you only see just a short edited program of my message. On this program, you're able to see and hear the whole of the message. So I want to encourage you to watch this program.